Sveiki šį trečiadienio vakarą. Eteryje darbą pradeda Dzūkijos televizijos žinios studijoje. Dirbu aš, Vaidas Praspaliauskas. O dabar trumpai apie tai, ką matysite netrukus. Netrukus žiniose matysite. Kvitų žaidimas biudžetui atnešė daugiau kaip milijoną papildomų eurų. Nu, aš reikalauti nereikalauju, bet duoda. Patys aptarnaujantis ten personalas. Nepabijoja rizikuoti jaunieji ūkininkai, jau skaičiuoja pirmąjį kuklų pelną. Pirmi tie žingsniai iš tikrųjų buvo tikrai nelengvi ir pačiam. Meškasalio kaime pašventintas kryžius šio krašto žmonių atminimui. Tikiuosi, kad šis kryžius visada kvies visus atvykti ir prisiminti savo mirusiuosius. Alytuje įvyko trečiasis kanupolo turnyras Baltosios rožės taurei laimėti. Praeitų metų gruodį Valstybinė mokesčių inspekcija paskelbė apie kvitų žaidimą. Per pirmus ketverius žaidimo mėnesius vien viešojo maitinimo sektoriuje į biudžetą surinkta 1,3 milijonų eurų daugiau. Smulkieji verslininkai pastebi, kad pirkėjai gana aktyviai įsitraukia į žaidimą ir kur kas dažniau ima kasos kvitus. Klausėme Alytiškių gatvėje, ar jie reikalauja čekių. Nuo praėjusių metų gruodžio vyksta Valstybinės mokesčių inspekcijos skelbiamas kvitų žaidimas. Pastebima, kad verslininkai vis dažniau išduoda kvitus ir neprašyti, ar patys pasiūlo pirkėjams dalyvauti kvitų žaidime. O gyventojai aktyvai mokosi atskirti fiskalinius kvitus, kurie įrodo, kad mokesčiai tikrai nukeliaus į šalies biudžetą. Skaičiuojama, kad per pirmus 4 žaidimo mėnesius, lyginant su tuo pačiu laikotarpiu pernai, viešojo maitinimo sektoriuje į biudžetą papildomai deklaruota 1,3 milijono eurų pridėtinės vertės mokesčių. Bendras gyventojų susidomėjimas kvitų žaidimu neslūksta. Prekes turgavietėse ar paslaugas įsigyja asmenys, kvitus registruoja pakankamai aktyviai. Per dieną Lietuvoje vidutiniškai užregistruojama apie 7000 kvitų, o per mėnesį pateikiama daugiau nei 200000 kvitų. Ar kvitų žaidime dalyvauja alitiškiai, klausime jų pačių. Ponia, ar reikalaujate kvitų turguje arba maitinimo įstaigose? Nu, aš reikalauti nereikalauju, bet duoda. Patys aptarnaujantis ten personalas ir turgui visada duoda. Ar pastebėjote, kad suaktyvėjo tas čekių davimas? Nu, gal ir suaktyvėjo, žinokit, čia po visų tų akcijų. Ar pačiai teko kada nors čekį registruoti Valstybinės mokesčių inspekcijos tinklalapyje? Registravau, bet nieko nežinau. Gal nelaimėjau, bet tegu bus taip. Ne, neprašau. O kodėl? O kam? Neįdomu, vis tik kiek sumokėjau, tiek sumokėjau. Bet į valstybės biudžetą juk tai pinigėliai. Nu, nežinau, aš tai dėl to nesigilinu. Neprašot? Ne. O jūs? Aš tai, galima sakyti, nesilankau turgui, taip kad nepamenu net kada buvęs ir nežinau, ar ten jau jie tuos čekius labai žmonėms siūlo, ar ne, ar reikia paprašyti. Bet yra ir kitos smulkiosios paslaugos. Na, pavyzdžiui, taksi tai pasiūlo. Jeigu taksi važiuoja, jie pasako, reikės čekio, nereikės. Ir tai paprastai reikia jums? Paimu kartais. Reikalauju tik parduotuvėse, o turguose dėja nereikalauju ir turbūt negerai darau, kadangi skriaudžiam valstybę mes. Tokiu būdu reiktų atsiminti, kad reikia paprašyti, paprasčiausiai ir jie turėtų duoti. Naujausiais duomenimis iš viso Valstybinės mokesčių inspekcijos organizuojamo kvitų žaidimo sistemoje gyventojai užregistravo beveik 1,33 milijono kvitų. Jų pasiskirstimo tendencijos nuo pat žaidimo pradžios išlieka panašios. 60% sudaro kvitai už paslaugas, likę už turgavietėse įsigytas prekes. Galimybė laimėti piniginius prizus skatina žmonės dažniau ir daugiau pirkti turguje, nes perkama pas skirtingus prekybininkus ir vieno apsipirkimo metu gaunamas ne vienas, o keli kvitai, kurie visi gali dalyvauti žaidime. Pusmetį trunkančio žaidimo metu jau atrinkta 270 savaitinių prizų laimėtojų ir 6 mėnesinių prizų laimėtojai. Tad bendras kvitų žaidimo prizinis fondas sudaro apie 84000 eurų. Mėnesinių prizų laimėtojai gauna 5000 eurų, o kas savaitę atrenkamiems 10 laimėtojų išdalinama po 200 eurų. Kvitus registruoti ir daugiau sužinoti apie žaidimą bei jo taisyklės galima Valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainėje. Dina Barnauskaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija.
Lazdijų rajono jaunieji ūkininkai Rūta ir Darius Brindzai skaičiuoja pirmąjį kuklų pelną iš mėsinių galvijų aubrakų ūkio. Ūkininkauti šeima pradėjo prieš 3 metus ir jeigu pradžioje buvo dvejonių, dabar galvoja tik apie bandos plėtimą. Pasigrožėkite gražių ūkių. Lazdijų rajonas tolumoje jaunųjų ūkininkų Rūtos ir Dariaus Brindzų mėsinių galvijų aubrakų banda. Gyvuliai šioje ganykloje dar neseniai, tad baikštoki. Tačiau ūkininkas jau 3 metus prižiūrintis šiuos gyvulius turi metodų ir būdų, kaip juos prisikviesti. Jis pradeda švilpti, brazdinti maišą, kuriame sudėti įvairūs duonos gaminiai. Tinginės, nu, damos. Gyvuliai pamažu artinasi, iš pradžių atsargiai, o netrukus ėda ir iš šeimininko rankų. Jaunieji ūkininkai paraišką paramai teikė prieš 3 metus. Laimėjo ir pagal įsipareigojimus įsigijo 12 karvių žindenių ir 12 telyčių. Dabar banda padidėjusi trečdaliu. Mano tėvai, seneliai senelis amžinatilsi ūkininkavo, tėtis ūkininkavo. Brolis baigęs vidurinę iškart pradėjo ūkininkaut ir kažkaip dažnai būdavom tam kaime ir visada padėdavom tiek tėvam, tiek broliui, nusprendėm ir savo kažką turėti. Turbūt norėjom išbandyti kažką tai naujo, kažką tai, nu, ieškojom, galvojom, ne tik tais tas darbas, kurį turime ir radom šitą nišą ir jos ėmėmės. Ūkio šeimininkas Alitiškis, baigęs inžinerijos studijas, vadovaujantį žiniasklaidos grupiai, nematęs ūkininkavimo pavyzdžių šeimoje, tačiau ryžosi išbandyti naują sritį. Pirmi tie žingsniai iš tikrųjų buvo tikrai nelengvi ir pačiam, ir įprast prie jų, tai buvo tikrai sudėtinga, reikėjo tam tikros pagalbos iš draugų, kurie tame jau turėjo praktikos ir patirties, ir tai po biškį aš... Ką žinau, man atrodo, susibendravau aš su jais ir jie prisirišo prie manęs. Nors mėsiniai galvijai aubrakai duona ragauja ir iš Rūtos, ir iš Dariaus Brindzų rankų, tačiau ūkininkė pripažįsta, kad didesnis indėlis į gyvulių priežiūrą vyro, kuris gyvuliams pats sega į ausis numerius, netgi veršiuojantis nekviečia veterinaro. Mano vyras daugiau draugauja su jais, aš kartais šiek tiek bijau už jį. Bet tokių nutikimų, kažkokių nelaimingų, tikrai nebuvo atsitikę. Kai parsivežėm gyvulius, jie buvo baikštus, nes iš labai didelės bandos buvo ten virš 1000 galvijų. Nieks ten prie rankų jų nepratino, tai apie metus laiko užtruko prisipratint. Iš karto atvažiavus jie bėgdavo nuo mūsų, o dabar pašaukus, pamatysit vėliau, ateina. Darbas yra pagrindinis tas, kad jos turėtų tik tais valgyti ir turėtų vandens. Jom to visiškai užtenka maisto, jos yra tikrai neišrankios. Aubrakai, iš tikrųjų, kaip veislė, jos pasižymi tuom, kad jos nu, nėra kaip kiti mėsiniai galvijai. Jie labiau turbūt iš rankus maisto. Aubrakai, kaip tik jie valgo, galima sakyti, daugą. Netgi ir dilgelės ir panašiai. Tai va toks dalykas iš aubrakų pusės. Aubrakų charakteris, kaip ir kiekvienas turbūt, tai yra laukinis pusiau gyvulys, tai jie turi savo charakterį. Banda visą yra hierarchija, tai valdo moterys, kaip sakant, pačios karvės, bulius toksai kaip po reproduktorius antram vaidmenyje. Šeima galvoja ir apie plėtrą, mat jau skaičiuoja kuklų pelną. Praeitais metais buvo pirmi pardavimai, pardavėm prieauglį. Tas pelnas gal dar kol kas nebuvo labai didelis, bet šiais metais vėl planuojam pardavimus ir manau pasiseks, kadangi ieškom didesnių kainų, kooperuojamės su kitais ūkininkais, manau bus gerai. Šiuo metu jų ūkyje 35 gyvuliai. Kol kas mums to užtenka. Bet planuojam pirmiausiai gyvendinti paraišką, projektą, tada įsipareigojimai turbūt apie 3 metai ir tada žiūrėsim dėl plėtros ar ir kaip seksis, žinoma. Natūralus klausimas, ar turintys darbus ir dar vykdantys ūkininkavimo veiklą nepavargsta, nenori ko nors atsisakyti. Sutuoktiniai susižvalgo ir tarsi vienbalsiai atsako, jog tikrai nepavargo ir nenusivylė. Gal ir nepasigailėjom,
Būna visokių minčių, kartais norisi daugiau to laisvesnio laiko kažkur išvažiuot, šiek tiek esam pririšti, bet nėra taip, kaip tarkim su kokiam braškim, kur sezonas ateina ir nuolat turi būt. Čia gali palikti, gal kažkas atvažiuoja iš artimųjų pagirdyti, tai kažkaip susitvarkam su tuo. Mėsiniai galvijai aubrakai gerai pasisavina pašarą, greitai auga, labai ištvermingi. Jie šeriami žole, šienainių, silo su šienu, mėgsta šienainį sumaišytą su miežių ir kviečių šiaudais. Beje, Brinzų ūkyje šiais metais viena karvė atsivedė dvynukus. Daina Baranauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Meškasalio kaimo kapinaitėse pašventintas kryžius šio krašto žmonių atminimui. Kryžiaus autorius menininkas Artūras Zienka, idėjos sumanytoja Marytė Jakubavičienė. Alytaus rajone Meškasalio kaimo kapinaitėse pašventintas kryžius šio krašto žmonėms atminti. Ceremonija prasidėjo Alovės švenčiausios trejybės bažnyčioje, kur šventas mišes aukojo parapijos klebonas monsinjoras Stanislovas Stankevičius. Vėliau visi sugužėjo į Meškasalio kapinaitės, kur tautinių giesmių fone pašventintas menininko Artūro Zienkos šventam motiejui skirtas kryžius. Melskite savo gyvenime visada garbingai eikime, kiekvienas kokias pareigas dirbame, sažiningai, pasiaukojančiai, vienas kitam tarnaukime. Melskimės, visagalis amžinasis Dieve, prašome tave, palaimink šitą kryžių, kuris yra pastatytas mirusiųjų šio kaimo atminimui, tie pačios šios bendruomenės pasididžiavimas ir garbė. Idėjos pastatyti kryžių už Meškasalio krašto žmonės autorė Marytė Jakubauskinė. Prie pat namų, prie pat kelio buvo kryžius, atsimenu iš vaikystės, labai niekad man neišdyjo iš atminties, kad buvo ir per šeštines eidavo apie kryžius, buvo labai įdomu, visą laiką norėjau. Mintyse turėjau, kad kryžius būtų atstatytas prie namų iš jaunystės. Man mintis buvo, bet vaikai perkalbėjo, kad būtų padovanotas kapinėm. Visiems būtų atmintis, negu tik vienai man čia prie namų. Tikiuosi, kad šis kryžius visada kvies visus atvykti ir prisiminti savo mirusiuosius. Anot menininko Artūro Zienkos, kryžius šventam motiejui kiek netradicinis. Taip pat skulptorius Marytė Jakubavičienė įteikė savo kūrybos angelą. Šį Meškasalio kaime esančiose kapinaitėse išdrožiau kryžių Danieliaus Jakubavičių viso šeimos prašymų. Tokį gal ne visai tradicinį, nes kadangi jame pavaizduota koplytėlė švento motiejus, kadangi tėtis buvo Danieliaus motiejus, tai tiesiog prisirišom prie švento motiejus, kadangi šventas motiejus buvo išrinktas vietoj Judo išdaviko Kristaus ir motiejus buvo liudininkas ir Jėzaus krikšto ir mirties ant kryžiaus ir prisikėlimo, tai tokis kaip ir toks simbolis, kad prisikėlimas, mirtis ir prisikėlimas, viltis. Po ceremonijos visi rinkosi į kryžiaus pastatymo iniciatorės Marytės Jakubavičienės sodybą. Čia vaišinosi kiaušinienė, sukosi liaudiškos muzikos rate, pabendravo. Daina Baranauskaitė, Danielius Jakubavičius, Dzūkijos televizija. Kolega Marius Šagunevičius jau pasiruošęs apžvelgti kriminalinius įvykius. Birželio 18 dieną gautas įmonės pareiškimas, kad viešbutyje esančiame Prienų rajone Vaizgaikiemio kaime, liukso klasės kambaryje gyveno vyro asmens dokumentus pateikęs asmuo, kuris nieko neinformavęs ir nesusimokėjęs už paslaugas išvyko. Nuostolis 1873 eurai. Apie 17:35 Ramonių ryto gatvių sankryžoje automobilio BMW vairuotojas vairuodamas automobilį atbuline eiga susidūrė su kitu irgi atbuline eiga važiavusiu automobiliu Volkswagen Passat. Eismo įvykio metu žmonės nenukentėjo, apgadinti abu automobiliai, įvykio aplinkybės toliau tikslinamos. Birželio 19 dieną apie 11:00 Varėnoje transporto gatvėje gautas moters pareiškimas, kad vyras smurtavo prieš jos nepilnametę anūkę.
Įtariamasis namuose nerastas, jis yra ieškomas. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Didžiosios dailidės ežerėlyje vyko kanupolo turnyras Baltosios rožės tauriai laimėti. Kaip sekėsi Alytaus kanupolininkams ir kas iškovojo trofėjus, sužinosite netrukus. Alytuje surinktas trečiasis kanupolo turnyras Baltosios rožės tauriai laimėti. Sportininkai varžysi net 4 amžiaus grupėse. Patys mažiausiai varžybą sužaidė pirmąją dieną. Rungtynės aistromis ir kova prilygo pasaulio čempionato finalui, kur galutinėje įskaitoje nugalėjo draugystė. Jaunučiai iki 14 metų varžėsi antrąją dieną. Po įtemptų kovų nugalėjo Alytaus sporto rekreacijos centro jaunimas. Antroje vietoje liko Trakų Trakai ir trečiąją vietą iškovojo Alytaus rajono MSM Daugai. Jaunių iki 17 metų grupėje pirmąją vietą laimėjo Trakai, antrąją vietą užėmė Alytaus VRK, bronzos medaliu tenkinosi SRC jaunimas. Vyrų grupėje pirmąją dieną laimėjo Trakų komanda. Pergalę jiems lėmė geresnis įvarčių santykis prieš alytiškius. Antrąją dieną finalo varžybose susitiko seni gerai vienas kitą pažįstantis varžovai. Šiuo metu Lietuvoje stipriausios komandos. Finale po atkaklios kovos nugalėjo Alytaus Alytus. Antroji vieta atiteko Trakų komandai. Trečiąją vietą užėmė U17 rinktinė. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai viskas, ką mes jums buvome paruošę šį vakarą. Dėkoju, kad žiūrėjote. Netrukus žiniuose orų prognozė. Na, iškart po žinių nepraleiskite laidos poziciją ir sužinosite, kada Lietuvoje bus įkurtas bonsai sodas ir kodėl procesai vyksta taip lėtai. Rubriką remia su Mane TV. Naujos kartos Seagate televizija. Artimiausią naktį šiauriau Lietuvos praslinks šiltasis atmosferos frontas. Jis tankesnių debesų atneš tik į šiaurės vakarinius šalies rajonus. Žymesnio lietaus nenumatoma. Rytoj dieną prie mūsų šalies priartės, o vakare pradės slinkti šaltasis atmosferos frontas. Iki pietų vyraus saulėti ir sausi orai. Po vidurdienio sparčiai augs lietaus kamolių debesų bokštai, iš jų daug kur prapliups trumpos liūtys su perkūnija, kai kur jos bus smarkios. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus 12, Klaipėdoje 14 laipsnių šilumos. Ketvirtadienio dieną Alytuje ir Kaune numatoma 28, Vilniuje 27, Klaipėdoje 24 laipsniai aukščiau nulio.